Na ką, Artūras nieko nemato, aš nieko negirdžiu. Mira, sorry. Gerai, dabar kalbu, gerai, gerai. Mira negali šnekėti. Aš negaliu girdėti. Aš negirdžiu nieko. Ai, aš tada nieko nematau. Tu nieko nematai, Mira nieko nesako, bet jis man rodo, aš tau sakau, ką reikės padaryti. Na ką, pradėkim tada. Kaukiai šitų dalykų, ai, perpjauk. Gerai, ką? Ai, paimk peilį, peilį reikia paimti. Peilį? Tuok, stop. Ai, gerai, gerai. Su kairia ranka biški dešiniau, dešiniau. Į dešinę. Na, voro nėra tikriausiai, ne? Čia, ne, kita pusė dešinė. Voro, palėti voro. Nu, paimk peilį, nu va, guliu. Ai, dar. Ne, ne. Va. Čia kairiau vaini. Ai, dešiniau. Jo, minkik, minkik. O, jisai, šitą nedaryvo, jisai, kaip čia reikia daryti. Nice, nice. O kol Artūras minko plasteliną, aš nieko negirdžiu per šitas pildyk ausinės. Tai jeigu ir jūs norite tokių ausinių ar dar šimtų visokiausių prizų, pasipildykite savo sąskaitą 7 arba daugiau eurų ir tikrai kažką laimėsit. O pasipildyti reikia per internetą pildyk.lt arba per pildyk appsą. Vygantas rodo šitaip, kad gerai pasakiau. Nieko ne. A, patylim save. Gerai. Nu kaip ten minkosi gerai? Blogai, nes nu, minus 15, tai kur čia, žinai, reikia į mikrobangę. Ai, aš tu jums kalbu, lyg tu mane girdi. Reikia rutuliuką, rutuliuką. O iš karto Artūras prieš plasteliną. Geresnio nebaus. Padėk ant stalo dabar. Suplok, nu, suspausk. Kaip hidraulinis presas. A kada čia bus? Ne, ne, į stalą, į stalą. Okay. O, jo, jo, jo. Okay. Vaidink, kad dirbtinį kvepavimą darai. Du liuksai iš miros, bet prasta veido išruška. Ką po to? Peilį paimk dabar. Dabar tau ranką paimk. Ir jau imk vėl plasteliną kitą. Ranką pasiimk. Labiau atgal. Kur? Kas čia tokia? Čia voras atsargiai. Ištrauk. Kas čia? Ir kitą irgi ištrauk. Mes plauk. Plauk mes. Matė, kaip ilgai krito. į dešinę. Ne, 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 kitą, kitą. Va, šitą. Ir sujunk. Sujunkt? Jo. Ir minkik. Šiai. Pats sunkiausias dalykas. Nu, daleiskim, nu. Rutuliukas. Ką sako? Rutuliukas. Nesvarbu. Sakė, Mira, nekrivdėvis. Ką tokį jam, kad rutuliukas, sakau. Trenk dabar reikia. Ai, pala, jis negali. Trenk? Ne, pala. Kam trenk? Paimk šitą. Rutuliuką? Rutuliuką? Dabar padaryk tokį cilindrą. Cilindrą? Gerai, gerai, stop. Dabar padėk ant žemės. Nu, ne, stop. Ir toliau, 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 toliau. Reikia padaryti akinius tau. Gerai, supratau. Sėkmės. Padaryk taip. Nepamest. Pala. Pala, šitas didesnis. Šitas gerai nėra. Tu kur tu nuėjai? Nu, Mira, nu, laikykimės planą, mesgi komanda. Dabar reikia smile. Smile? Paimk ranką savo. Jo. Ai. Ir dabar ieškok. Ieškok plastelino. Dešinė, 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 dešinė. Atgal, atgal, atgal. Atgal. Stop. Mažiuką burbuliuką. Ne, negerai, pala. Kodėl? Mažesnį, mažesnį. Dabar, sako, reikia mesti sieną šitą dalyką. Pala, ne, ne. Įsitrauk, įsitrauk. Aha, kiek čia reikia? Plaukučius padaryk, plaukučius. Dar mažesnį, sako, Mira, pyksta, pyksta, Mira. Tai pala, tai... Sako, išsižadės tave kaip brolio. Viršui, viršų. Ne, ne, čia šonai, šonai. Ne. Va, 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 čia, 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 čia. Čia? Jo. Ne, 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 ne. Tu čia širdį duri, širdį duri. Va čia durk. Ne, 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 čia į akį duri, į akį čia. Va čia, va čia. Va čia, va čia. Šulpinuką nori? Padarai.
sako. Ką jis ten padarė, sakau, ko tyli? Su makaronu padursiu jūs. Tai gal užteks? A, ir galvą ant viršaus uždėk juodu. Kali nerėkti. Sorry. Viskas. Viskas? Nu, jau gali nusimti viską. Oh my god. O ko tu tikėjasi? Dabar spėjom žaidimą. Tai visai ką čia sirupdėjai? Nu tai ką, manau, gerai susitvarkiau su šitą užduotim. Ir manau, visai panašus. Nežinau, ką, bet panašus. Va. Net nerekiau ir taip balsas skauda. Šiandien bus taip, kad Gediminui šiandien instrukcijas, ką daryti, vesiu aš ir Andrius Talžūnas. Andrius Talžūnas akivaizdžiai negali šnekėti, o aš akivaizdžiai negaliu girdėti, dėl to, kad esu pasipuošusi naujomis pildykausinėmis, kurias turite galimybę laimėti ir jūs. Viskas, ką reikia padaryti, tai pasipildyti sąskaitą bent 7 eurais internetu arba appsu ir turėsite šansą laimėti tokias ausinės arba kitus prizus. Gediminai, paimk dabar tokį plokščią dalyką, ant kurio reiktų piešti toks kaip drobė vadinasi. Drobė. Čia jis tau morka? Yra kairiai pusėje. Palauk. Kairėje pusėje, Gediminai. Kairėje pusėje. Kairėje pusėje. Gediminai, paimk mėlyną spalvą. Tu turi mėlyną spalvą ir teptuką. Plėvelė ta, kur ant dažų būna ta plėvutė. Ir dabar per visą lapą padengti. Gediminai, viską, dabar visą lapą nuspalvok šitą nuostabią mėlyną spalvą. Tai čia padaryk iš to dangų debesis. Tokie įdomus pasidebesis. Gediminai, taip... Ai, žemę nupiešt. Gerai. Ai, medį. Žolė. Palauk, tiesiai, stovinti. Ne, palauk, Andrius nesutinka. Sustok arčiau, eik arčiau. Eik arčiau, su rankai. Arčiau ko? Su rankai, eik arčiau. Priegi to prasme, arčiau sako. Ten, kur tau mažasis pirštelis laiko. Taip, ir taip ekspresiškai labai brėžkų liniją didžiulę per apačią. Dabar gerai, tipo, lapo apačią nupie... Boras? Ką? Katinas? Šuo? Įdomu. Tigras? O, aš turiu kažkur dangtelį. Gediminai gabalį, tai turi nupiešti šiuo metu tigrą. Tigras danguje deginasi? Tigras deginasi? Saulė? Saulė? O kur tigras dingo? Tiesiai, ranka tiesiai. Ne, ne į tą pusę tiesiai, va tą tiesiai. O, kaip ištiesia tiesiai. O. O. Ai, Andrius nori, kad pirštų pieštum. Aukcijone girdėjau kalbas, kad jis bus parduodamas pradinę kainą 500 000 eurų. Pusę milijono? Milijonas eurų. Pusantro milijono. 3 milijonai. Ai, Andrius jau jį nusipirko viskas. Jeigu norite laimėti šį nuostabų šiuolaikinio meno kūrinį, nupiešto pačią Gedimino gabalio su Lauritos ir Andriaus Talžūno instrukcijomis, viskas, ką turite padaryti, tai parašykite noriu tigriuko, bet jo nematau komentaruose ir parašysi savo Instagram vardą ir vienam iš jūsų siūsime šitą nuostabų meno kūrinį. O kur katinas?